gyvenimas. Ažuolas galėjo būti šventas ir nuo jo tu galėjai pasveikti nuo tos lygos. Bet tu sakai, kad čia medis, iš kurio išeitų 2 kubiniai metrai lentų. O akmuo tiesiog tinka pamatams. Taip, tai štai kaip mes pakeitėm požiūrį į gamtą, jinai tapo mūsų kūno priedėliu, mūsų materialia, reiškia, pagalbininkė, bet jinai netapo dvasinė, nes tai perėmė liktai knygos, monitoriai, kompiuteriai, perėmė kažkokie kiti ženklai dirbtiniai žmogaus sugalvoti, o nuo gamtos ta pareiga buvo nuimta, bet ne taip paprastai, ją padėjo nuimti kalavijas, taip, ha, per pusę, ir pasakė, meskit garbinti šventus akmenis, į žvaigždę žiūrėti ženklus, va knygose ženklai, liaukitės šventus medžius gerbti, iškirstim iš viso ir iš viso išdaužykim visus žalčius. Mums buvo paprašyta gana primiktinai, norit būti ES tos anos 15-14 amžiaus nariais, pirmą viso šito atsisako, tada gaunat visą civilizacijos laimėjimą, abstrakčios kultūros visus turtus į rankas. O mes sakėm, gal galima ir tai, kaip dabar, gal galima vis tik ir su atominė elektrinė, reiškia, įstoti, negalima. Jeigu turit kažkokią galę, nuo kurios jūs jaučiatės nepriklausomi, jeigu neišviečia jums, maitina jūs, palaiko jūsų egocentriškumą, jūs čia jaučiatės savimi, savo žemėje, tai šito jūs turite atsisakyti, tada viską mes jums duosim. Aš manau, kad kaip parodija skamba tai, kad tą aukurą reikia užgesinti Ignalinai. Kad kai mes tik jį turim tuoj pat užgesinti, sušuko iš už sienos kaimynai gudai, tuoj mes pastatysim kitą. O ten jau šaukia iš antro galo, iš karaliaučių srities, prūsų žemės, išniekintos. Mes irgi pastatysim. Visi norim mus prie savęs prisijungti laidais ir duoti mums galę. Tai kai jie mums duos galę, mes turėsim atgal duoti ataskaitą. Ta kalba tokiu stiliumi, tokiu tonu ir tokiu nuolankumu, kaip mūsų prašys. Kitaip bus tamsu mums ir šalta. Taigi lietuviai, kol neprarado savo galių, liūdijančių ženklų, esame savimi. Kai tik prarandame, mes jau nebesavi. Kai tik tai liepia mums nustoti žiūrėti į gamto ženklus ir gavome į rankas knygas, ką mes ten perskaitėme? Ten buvo parašyta, Dievo išrinktoji tauta. Čia iškart suvirpa širdis, žinoma, kad mes, nes protėjai visai ženklais liūdijo, kad tai mes. O ten parašyta, kad jinai iš rytų šalies. O antra vertus, šventa žemė. Nu tai žinoma, kad šita. O ten parašyta, brūkšnys, Palestina. Tai čia ne šventa, čia ne pasaulio centras. Juk protėviai sakė, kad čia kraujas susigėręs, čia turim būti, stovėti, nesitraukti ir gintis. Ne, ne šventa čia. Tai ten šventa žemė, ten Dievo išrinktoji tauta, iš ten atėjo knygos ir iš ten atėjo civilizacija. Taip, nes čia nieko nėra, čia nieko mes neturim. Vyžos, akmenys, žvaigždės, nieko nereiškiančios. Tai letėm tenai. Tik neužmirškit pavardžių pasikeis. Nes jeigu važiuosit aitės, įtės, ūtės, taigi ten jūs pažins ir sakys, iš pasaulio pakraščio, tie laukiniai, kur nieko neturėjo, jie dabar čia atvažiavo. Kai užsimaskuosite gerai, nieks nežinos, kas esate, ir būsite iš Dievo išrinktoji tauta. Taip, tada būsite su didelio vargo, nes jie ne priešai mūsų, jie tiesiog tauta, kuri niekada nenustojo savo ženklais rašyti, kad mes esam pasaulio centras. Mes esame Dievo išrinktoji tauta, čia šventa žemė. Jeigu jie nustotų, ir ten nebūtų šventa žemė. O mes atsisakėm savo teksto, kuriame parašyta, kad čia. Tai prisijungiam prie kitų. Visą laiką mus kažkas atjungia ir prijungia. Ar mes leisimės ir toliau taip daryti? Ar mes grįžtame prie savo ženklų ir sakom, mūsų ženklai mums neša mūsų išmintį, mūsų supratimą pasaulio. Nes negalime į pasaulį žiūrėti, kaip žiūrite jūs. Mes žiūrime iš kitos vietos. Mes žiūrime iš čia ir iš čia pasaulis atrodo kitaip. Norite žiūrėti iš čia? Galiu trupučiu kaliais pastojęs, bet prašom pasitraukti. Čia mano vieta. Taigi yra tokia vieta žemėje Lietuva.